Skambinsim į Kelmės metrikaciją dar kartą, nes kai vakar prašiau pažymos iš gyvimo liūdėjimo, ar kaip ten vadinasi, žurnalo, ir prašiau, kad duotų man žurnalo viršelio nuotrauką ar kopiją, sakė, kad ne, nieko ten, man dar nieko nereikia. A, vat iš archivarijų žinios kitokios, kad pažyma be to žurnalo viršelio nuotraukos ar nuorodos iš kokio žurnalo paimta, nu kaip ir nieko nereiškia. Labadiena. Labadiena. Toks žmogus Dainius, beneficiaras Babono Dainiaus, skambino vakar, buvau pažymą vieną pasiimt, gal atsimena mane. Ir vakar buvau uždavęs klausimą apie žurnalo viršelio fotokopijos, ar įmanoma padaryti. Šiais laikais įleis mes jūsų negalim ir fotografuoto viršelio šiai dienai negalės leisti. Tai ne... Laisvą bus galėsit įeiti ir ten yra elementariai dabar bijau pilka, tamsiai pilkas spalvikė, to ne žurnalo, o knygos, ten yra surišta apie 400 puslapių toj knygoje. Tai man ne pačiam fotografuoto, aš tiesiog pažymą noriu, kaip ir vakar suštampuota, kad čia būtent to žurnalo. Ne, paprasto viršelio tikrai neštampuosim, čia joks dokumentas viršelis, nieko jokio užrašų. O archivarijai sako kitaip. Nejaugi man dabar reikės prašyti archivarijų, kad jum išaiškinimą atsiųstų. Nejaugi tikrai prie to prieisim. Nes aš jau konsultavausi to klausimo konkrečiai ir buvo pasakyta iš archivarių, kad šita pažyma taip, jinai ten tokia juridinė gali turi, bet jeigu nenurodyta iš kokio konkrečiai žurnalo ir kas ant to žurnalo viršelio užrašyto, kokie ten kodai, metai ar kas, jinai kaip ir tuščia vieta, tai aš tik klausiu, kaip išspręsta klausimą būtų galima. Vėliau, kai bus galima, tada mes jum tada jau galėsit nufotografuosim ir jum pateiksim. Tai man kiekvieną dieną paskambinti ar kaip, ar žinių kokių klausytis, kad... Jis gali 5 metus nepasibaigti. Kaip tada daryt? Tikimės, kad jau balandį, kaip vat vakar guodžiančiai bent šnekėjau, kad gali būti, kad jau, vienu žodžiu, bus galima lengvai bendrauti. Tai iš principo tik tai, tai iš principo toks klausimas yra išspręstinas, jeigu taip. Taip, ten yra paprastas, vat jokio užrašo ant to viršaus niekokio absoliučiai įrašo nėra. Ir jis yra bevertis, kaip pasakėt. Dokumentas yra va jūsų rankose gautas. Tai suprato, bet jūsų teigimu tik beverti su archivarijaus teigimu, tai yra pas pagrindinis dokumentas, nurodantis į tą dokumentą, kurį... Nu, supratau, bani. Kai jau bus perduotos į archivarą, jie bus šitai suteikti identifikavimo kodai, tada jau galbūt ir jie įgys irgi savo vertę. Tai, bet kol kas, kadangi knyga originalas yra pas jūs, tai o laikas turi lemiamą reikšmę mano atveju, tai aš ir kreipiuosi į jūs, nes archivarai, kiek aš raštų siunčiau, jie vis kreipia į jūs. Ir aš tik tai konsultuojuosi su jais. Laikas jau balandį, aš jums sakau, tada prašau, tada atvyksit ir leisim jums nusipotografuoti ir išsiamšinti. Gerai, supratau. Gerai, ačiū už informaciją, tada geros dienos. Nu, girdėjot, ką šneka. O, kitas skambutis. Visa mūsų teisinė sistema perpausi, kaip koks sutrūnijęs kelmas. Ir įrodymas to, na, mano paties asmeniniai nuotykiai, mano draugų nuotykiai, sąveikaujant su ta sistema. Nu, tobiš, su jos sraigteliais, kurių daugiausia kol kas policajai. Greitai tų sraigtelių padaugės. Karo policajai bus prijungti prie to, šauliai visokie. Jis grėzi fiknezi, kaip sako.